Po drėgno savaitgalio ateinanti savaitė bus sausa ir vaiski. Naktį kritulių tikimybė maža. Vėjas vakarinių krypčių 4-9 metrų per sekundę. Oro temperatūra 9-14 laipsnių šilumos. Rytoj dieną daugelyje rajonų nušniokš lietus, griaudės perkūnija. Vėjas pietvakarių vakarų 8-13, grumant perkūnijai iki 18 metrų per sekundę. Numatoma 21-26 laipsniai. Pajūryje vėsiau apie 19. Sekmadienį trumpalaikiai lietūs, įdienojus 17-22 šilumos. Nuo pirmadienio debesys klaidysis, sto saulėti orai, dienomis apie 23 laipsnių šilumos.